Labai diena. Pasaka apie keturkantus. Kalbėsime apie geometrinės figūras. Gyveno pasaulyje svarbi figūra. Jos svarbumą pripažino visi žmonės. Gaminant daugelį daiktų, jos forma buvo laikoma pavyzdžių. Ką tik ši figūra sutikdavo savo kelyje, visiems gyrėsi. Pažiūrėkite, kaip gražiai aš atrodau, visi mano šonai lygus, visi kampai statūs. Jei susilenksiu išilgai per pusę, priešingi šonai susilies ir kampai sutaps. Susilenksiu skersai, vėl priešingi šonai ir kampai susilygin. Susilenksiu strižai nuo kampo iki kampo, sutaps ir gretimi šonai. Gražesnės už mane figūros nėra visame pasaulyje, kalbėjo ši figūra. Kaip tu, broli, vadiniesi, klausinėjo sutiktieji. Mano vardas – kvadratas, atsakydavo jis. Vaikščiojo kvadratas po pasaulį ir ėmė kankinti jį vienatvė. Nei pakalbėti širdies nėra su kuo, nei padirbėti draugų kompanijoje netenka. O kokia ten linksmybė vienam? Ir pasiryžo kvadratas susirasti giminių. Jei sutiksiu giminaitį, iš karto pažinsiu, galvojo kvadratas. Jų giminaitis turi būti kuo nors į mane panašus. Vieną gražią ir saulėtą dieną, beidamas pamiškę, kvadratas sutiko kitą figūrą. Ėmė kvadratas į ją žvalgytis. Kažką pažįstamo giminiškai žiūrėjęs jis paklausė, kai tu draugužį vadiniesi? Mane vadina stačiakampiu, atsakė šis. Ar tik mes negiminės, klausinio kvadratas? Aš būčiau laimingas, jei tai būtų. Jei rasime keturis panašumo požymius, tada mudu giminės ir turime bendrą pavadinimą, atsakė stačiakampis. Ėmė juodu skaičiuoti ir surado tuos keturis panašumo požymius. Vaikai, kokius keturis panašumo požymius turi kvadratas ir stačiakampis? Apsidžiaugė figūros, radusios vieną kitą. Dabar jau abi kartu gyveno, kartu dirbo, linksminosi, per margą pasaulį keliavo. Ilsėjusi kartą šios dvi figūros miško aikštelėje ir pamatė, kad iš miško tankmės pas juos ateina kažkokia nematyta figūra. Pagarbiai pasisveikino figūrą su kvadratu ir stačiakampiu, paskui džiaugsmingai tarė. Ilgai aš ieškojau mūsų senos giminės atstovų, pagaliau radau jus, sutikau savo giminės. O kaip tu vadiniesi, nustebė paklausė keleiviai naująją figūrą. Aš vadinuosi trapecija. O kaip tu įrodysi, kad mes giminės, išgirdo klausimą nepažįstamuoju. Tai visai nesunku. Visos trys mes turime du bendrus požymius, atsakė figūra. Vaikai, kokius du panašumo požymius turi kvadratas, stačiakampis ir trapecija? Taip susitiko ir ėmė kartu gyventi trys giminiškos figūros – kvadratas, stačiakampis ir trapecija, kurios dabar turėjo bendrą pavardę – keturkampį. Tačiau šie keturkampiai vis negalėjo nurimti ir toliau ieškojo savo giminaičių. Namelėje prie miško rado gyvenantį dar vieną keturkampį, kurio vardas buvo lygiai gretainis. Išsiaiškino, kad visi jie turi panašumų ir toliau jau keliavo kartu su lygiai gretainiu. Prie upės pamatė besipliškenančią dar vieną panašią figūrą. Sužinojo, kad šios figūros vardas – rombas. Ji taip pat turi keturis kampus ir vadinasi keturkampiu. Dabar visi keturkampiai džiaugiasi suradę vienas kitą, kartu gyveno, dirbo ir linksminosi. Taigi, kokie šių keturkampių vardai? Rombas. Lygiagretainis, stačiakampis, kvadratas, trapecija.